Beje, kada knyga išeina? Nepilk druskos ant žaizdos. 3 metus dėščiau Vilniaus universitete. Kai kiti pasiduoda, tu dar eini. Jūs visi labai labai nustebtumėte, sužinoję, su kiek mažai smegenų yra valdomas pasaulis. Aš kokį 10 metų nejau į jokias laidas, nedaviau jokių interviu, nes man tas jau buvo va čia važinai, visas tas žinomumas. Vaikai, fainai, viskas gerai, labai džiaugiuos, kad aš jūs turiu, bet reiktų stipriai pasverti, ar aš tikrai noriu grįžti. Tu esi iš dalies rašytojas. Tu man davėjai... Dalies mes visi rašytojai, žinai, kas komentarus dalinai, rašo, taip. Kas knygas rašo, žinai, čia, nu, visi rašytojai. Taip, bet tu tai knygą rašai ir tu man tokį sneak peeką davėjai pasiskaityti šiek tiek tavo draftą. Aš nepasakosiu nieko dėl to, kad, na, vis tiek, kažkada ateity... Nespoilinsiu. Kažkada ateity vis tiek pasirodys, teisingai? Ne, pasirodys, žinai, čia yra, kaip sakyt... Čia yra toksai mano planas, kurį reikia, žinai, susikaupti ir pabaigti ir padaryti prieš save. Na, tai yra, nu, tai yra dvi knygos iš tiesų, viena grožinė, tai yra viena, ta prasme, tema, yra mokslinė tema, kuri yra daug kartų sudėtingesnė. Kokybiškas parašymas, jisai reikalauja labai daug laiko, nes ten, kad kokį... Nežinau, nu taip įvardinkim, vieną puslapį parašyt, turi perskaityti kokį 50 puslapių skirtingo šaltinių tekstų ir viso kito, ne? Nes ta mokslinė informacija, jinai yra labai kontroversiška kartais, ne? Ir tos šaltinius tu turi tikrinti ir žiūrėti, kas ten yra parašyta ir apskritai, kas yra to autorius ir kas apie tai kalba. Va, ir kitas dalykas, kad ta informacija labai greit sensta. Tai tą, ką aš rašiau, sakykime, prieš 2-3 metus ir žiūriu dabar atgal, ne, tai aš jau turiu apdeitinti tą info. Nes ten toks Sizifo darbas yra iš tiesų. Bet tai ta knyga, nežinau, jeigu pats skaitėjai, tai matai, kad jinai yra tokia labiau mokslo populiarinimo, žinai, apie tai, kad, kaip sakyt, į mokslą pažvelgti per tą prizmę, kaip yra, nu, kaip yra, sakykime, kad jis taptų įdomus. Ne? Nes... Aš tai pastebėjau šiek tiek to tokio kritinio mąstymo prizmę, dėl to, kad tu tenai vertini mokslą iš skirtingų kampų ir tu net pats teigi tenai, kad vieni šaltiniai vieną kalba, kiti kitą ir reikia turėti kritinį mąstymą, kad suvokti tai, ką kalbama istorijoje, kad tai gali būti patogi kažkam istorija ir pakoreguota istorija, taip, tai, istorija, kad tai būtų... Istorija yra didžiausias melas, koks tai gali būti. Visą laiką yra rašyta, sakykime, nu, rašoma nugalėtojų, tai automatiškai tai yra subjektyvų. Tai istorija be abejo, tą kritinį mąstymą tu turi turėti. Mokslas, jisai yra, nu, jisai daug galbūt tikslesnis, negu, sakykime, negu istorija. Ne, mokslas, nes, nu, jeigu yra formulė arba dėsniai, tai jie paprastai nekinta. Bet, kaip rodo praktika, kad jie, mes daug ką naujo labai atrandam. Ir pastoviai, tai reguliariai, taip. Jo, tai keičiasi. Tas bendrasis, sakykime, mokslo vektorius, jisai, nu, kryptis kaip ir yra aiški. Ne, nes buvo labai gero tokio vieno mano mėgstamo mokslininko pasakymas, sako, jeigu mes paimtumėm pasaulyje, sunaikintume visas grožinės knygas, religinės knygas, viską, nu, Biblijas, ne, viską. Ne, tai jos dinktų. Nes visa tai yra realiai pasakos. Jeigu mes sunaikintume visas mokslinės knygas ir mokslo pasiekimus, ne, nulintume, po 1000 metų, ar po 100 metų, ar po 500 metų, ar po kažkiek, žmonija vėl grįžtų prie to pačių atradimų. Ne, nes jeigu buvo atrastos kažkokios tai formulės, jeigu buvo atrasti kažkokie tai ryšiai, nežinau, atomo sandara, bet kas. Tam yra tiesiog poreikis, tobulėti. Ne tai, kad poreikis, tu supranti, tu negali sufeikinti tos informacijos. Anksčiau ir vėliau, ją sunaikinus, vis tiek žmonija iki to dasimastys kažkaip, tai ir grįš atgal. Bet pati esmė, kad poreikis atsiranda tą informaciją atrasti dėl to, kad norisi lengviau gyventi. Puikus atsakymas, greičiau, norėjau sakyti, taip. Greičiau pasiekti kažkokį... Tinginystė, jeigu kitaip. Taip, būtent. Prokrastinacija. Šitą, jeigu kalbėtų labai teisingai pažymėjai, žmonės nori gyventi patogiau ir paprasčiau.
Ir aišku, yra žingeidumas tam tikrų žmonių, kaip tarkim, ten mokslininkų tyrėjų ir visa kita, ne, nes jiems tai dažniausiai finansiškai nelabai apsimoka tą daryti, bet jiems tai yra įdomu ir pašaukimas. Jie tai daro. Jo, jie save taip realizuoja. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. O kaip tau atėjo mintis rašyti mokslinę knygą? Tuo, kad aš taip pat kaip ir su tuo Instagramo turiniu, žinai, aš pagalvojau, kad aš turiu daug žinių, kurios galėtų būti galbūt įdomios kitiem. Ir jie yra, nu, fun facts, ta prasme, tokie, kur tu niekad nepagalvotum, ne, kad kaip, nu, labai, labai įdomių dalykų ten gali rasti. Nu, man patiko tavo toks kitoks žvilgsnis, net jis ir... Užsirašiau vieną citatą. Mes viso labo esame kažkieno eksperimentas. Man tai nuskabėjo kaip iš filmo Trumano Show. Žinai, kurisai buvo eksperimentas nuo pat kūdikystės iki suaugusio gyvenimo žmogaus. Tai tu tiki, kad kažkur visatoje yra daugiau negu mes? Nu, žiūrėk, jeigu taip žvelgiant grinai moksliškai, ne, tai tarkim, mūsų galaktika tai yra paukščių takas, ne? Mūsų vietinė galaktika, kurioje yra 400 milijardų žvaigždžių. Ir jinai yra viena iš nedidelių galaktikų. Ne? Ta prasme, jų yra, kiek mes žinom, kiek mes matom, apie 2 trilijonus. O kiek nematom? Kiek nematom ir kiek nepasiekėm, nes pastoviai mes vis ten... Mokslas žengia būtent. Jo, ir Webo teleskopas ir visi kiti, žinai, kurie jau gali toliau fiksuoti. Ne? Tai vien tų galaktikų yra trilijonai. Jeigu Saulių, nu, sakykime, kiekviena žvaigždė turi ten daugiau mažiau kažkokių tai aplinkų planetų. Ne? Nu, mes turim 8, jeigu atmetus Plutoną, tai kitos turi ten 1, kitos turi 20, įvairiausia. Ne? Tai jeigu mes esam vieni, tai yra kažkas beprasmiškas tada erdvės ir laiko švaistimas. Ne? Nes, nu, kaip kitaip, jeigu 2 trilijonai galaktikų, žvaigždžių visoje visatoje, kiek mes žinom, yra daugiau negu smėlio smiltelių visoje žemėje. Paimk visus pležus, Saharos dykumą, visas dykumas, visa kita. Ne? Vat paimk, suskaičiuoja kiekvieną smiltelę, žvaigždžių yra daugiau negu viso smėlio žemėje. Tai kaip gali būti tai neįsistė? Yra kitas dalykas. Kad tai, ką mes matom, pavyzdžiui, artimiausia mūsų galaktika Andromedos sukas, ne, kuri artėja prie mūsų ir po kokių gerų 3 milijardų metų mes ten vošimės vieni į kitus. Bet čia nieko tokio turėtum tilpti, toj maždaug erdvėjai. Tai jinai yra berods, jeigu nesuklysiu, reiktų pagūglinti, bet man atrodo 2,5 milijono šviesmečių nuo mūsų. Na, tai ką mes matome dabar žiūrėdami į tą Andromedos suko galaktiką, kuri yra arčiausiai mūsų, mes matom tai, kai buvo 2,5 milijono metų atgal. Mes nematom dabar tiesą, ne? Nes šviesos greitis jis yra ribotas. Tako informacija grįžta. 300 tūkstančių kilometrų per sekundę, that's the fact, kad mes kur, jo mes negalim suvokti, kas vyksta toliau. Ne, ta prasme, kaip greičiau, tarsi tada masė tampa begalinė, laikas sustoja. Ir sakyta, Einšteinas, čia mūsų fizikos žinios baigėsi. Ir mes nežinom, kas yra už tos slenksčio. Kas yra juodosios skylės, kaip jos veikia ir taip toliau. Na, nu, mes galim prognozuoti, įsivaizduot, bet atsakymų niekas šiai dienai neturi. Daug nežinojybės. Nu, tai, matai, kvantinė fizika, pavyzdžiui, ir dalelių fizika, jos yra visiškai viena kitai prieštaraujančios. Nors ir ten veikia ryšiai ir dėsniai, ir ten veikia. Bet jos viena teigia taip, kitaip. Nu, man įdomu, kaip tavo knyga baigsis ir kada tu ją parašysi, nes tavo įžvalgos tikrai įdomios. Bet noriu, žinai, pakalbėti apie tave, kas yra Danielius Bunkus. Ar tu dirbai kad nors samdomą darbą? Jo, aš dirbau samdomą darbą ir irgi fun fact, nustepsi, turbūt 3 metus dėščiau Vilniaus universitete. O. Jo, tai... Kokia disciplina? Tai aš dėščiau inovacijų vadybą ir dirbų meną. Gaudavo už tai 150 litų algos per mėnesį, bet aišku, aš tai, man net būdavo jokinga, aš sakau, gal jūs man jos, sakau, nemokėkit tiesiog, žinai, nes aš esu versle, man viskas tvarkoja, man yra tiesiog įdomu edukuoti žmonės, ne, pažaisti, sakykime, su tais studentais, aš visą laiką imdavau antrakursius,
ir su jais diskutuoti ir, sakykime, nu, ir save, ir juos to pačiu lavinti. O kaip tu atsidūrėjai universitete? Pasiūlė kažkas, tai ar pats pasisiūlė? Ne, aš pats pasisiūliau. Pasisiūlė. Aš pats pasisiūliau, tada buvo dekanas, žiauriai protingas ir fainas žmogus Renaldas Gudauskas, buvo komunikacijos fakulteto dekanas. Jisai dabar yra Mažvydo bibliotekos generalinis direktorius, man atrodo, bent jau prieš kurį laiką buvo. Tai manau, kad jis ten ir yra, tai tikrai pagarba jam. Ir jisai, žinai, patikėjo, kad aš esu tas studentas, kuris yra žingeidus ir kuris gali... Tai kažką... tu buvai studentas ir jau dėstė? Ne, aš buvau aš pabaigiau magistrantūrą ir tada aš galėjau apsiginti doktorantūrą labai lengvai, nes aš jau turėjau ir tą dėstymo praktiką, ne, ten visą kitą, bet aš paskui pagalvojau, kad vėl ne man to daktaro laipsnio reikia, žinai, nu šiaip. O kodėl, pavyzdžiui, tai pagalvoju, nes aš, man aš ne, nepaimė tas toksai, žinai, gazas, va, jau turiu bakalaurą, magistrą, nu dar doktorantūrą pasimsiu. Aš jį galėjau labai lengvai pasidaryti tada tais laikais, bet vienas dalykas, aš tada išvažiavau dirbti iš ir gyventi į kitą šalį. O kur jis išsikėlė? Tada buvo Lietuvių investicijos Rusijoje Kaliningrade. Buvo snaigės gamykla tokia buvo. Tai aš buvau generalinis direktorius, išvažiavau tenai dirbti. Dar kai čia buvo plius minus normalų santykiai mūsų tarpusio. Tai čia kokie 2.6, 2.7? Ne, čia žinai, 20 metų atgal, tai čia kokie... 2.4? Nu, 0.4, kažkas tokio. Taip. Panašiai. Nu, tai va, tai žodžiu, ir tada jisai patikėjo, ir aš kažkaip pradėjau studentam dėstyti, ir mano tų studentų yra tikrai įdomių žmonių, ir dabar mes kaip susitinkam mieste, nu, tarkim, ten ar klubuose, ar dar kažkur, tai žinai, tai... Tai ir ministrų, ir viceministrų, ir valdybo, ten verslo valdybų, sakykime, narių ir pirmininkų yra pakankamai daug, žinai. Ir jie sako, nu, sako, ką, jau ką, sako, bet tavo paskaitas, sako, iš universitetas, sako, tikrai atsimenam, žinai. Nu, man atrodo, matai, jos buvo visai kitokios. Taip, man atrodo, tu toks, žinai, charizmatiškas žmogus ir pas tave yra daug... tokio vidui kažkokio actiono, žinai, tu, man atrodo, nenobodžiai vedėjai tas paskaitas. Su daug patirties, su daug praktikos, kažkokių pavyzdžių iš gyvenimo. Aš manau, kad taip. Taip prasme, nes aš būdavo amfiteatinė auditorija, tai ten kiek ten, 120, man atrodo, žmonių telpa. Aš sakydavau, chabra, žiūrėkite, į mano paskaitas jūs galite nevaikščiot. Galite nevaikščiot, nes tada dar buvo kažkaip, nu, kaip tarsi tas privalomas lankomumas universitete, nežinau, kaip dabar yra. Sakau, mes susitiksim per egzą, mes pasikalbėsim, jeigu aš matysiu, kad jūs esat mąstantys žmonės, viskas ok. Sakau, jeigu ne, sorry, žinai. Sakau, jūs turit mąstyti. Jūs neturit manęs klausyti. Aš jums galiu užduoti klausimus, jūs man galite užduoti klausimus. It's ok. Ir nors aš pasakiau, kad pas mane tas lankomumas neprivalomas, kažkaip tai vis tiek visą laiką ta auditorija būdavo pilna, žinai. Atvirkštinė psichologija. Matyt. Žinai, žmonėm, kai jų neverti, jie... leidė, supranti, tai tada galvoja. Jeigu, žinai, it's quite interesting, žinai, why not? Tai tada, va, taip ir gaunas. Ok, tai tavo pirmas toks verslas buvo snaigė? Su oi, ne, tai snaigė, tai matai, mes ten buvom, ten buvo viskas kitaip ir šiek tiek sudėtingiau, mes jau buvom su tais akcininkais pažįstami ir kituose projektuose bendrai čia akcininkai. Čia su Dagiliais, ane? Tuo metu dirbai. Nu, tame tarpe taip, ir Nerijus ten, ir kiti buvo ten tai akcininkai pagrindiniai, tai tuo metu aš vadovau Baltijos vertybiniai popieriai, buvo tokia šita finansinio maklerio kontora. Tai mes ten prikaudom akcijom ir visą kitą, tai jie ten irgi buvo taip pat akcininkai ir jiems tada reikėjo žmogaus, kas ten Rusijoje galėtų tą verslą suvaldyti, sukontroliuoti ir sužiūrėti, nes ten kiekvieną dieną reikėdavo apie ten 700 pusgirčių rusų, žinai, sustatyti prie konvejerio. Tai... Norėjau kaip tik paklausti, kaip tas verslas Rusijoje tuo metu buvo, per butelį? Tai aišku, viskas ten per butelį ir ten... Žinai, ten, jeigu jisai pirmadienį tavo, pavyzdžiui, yra konvejeris, kuris negali sustoti. Ne? Niekada. Niekada. Nu, jis tiesiog, vat, jau kaip paleidai ir viskas, ne, nes visi kiti procesai žlunga tada. Ir pas tave, pavyzdžiui, 30 žmonių pirmadienį ryte tiesiog neteina į darbą. Just.
Be įspėjimo. Be įspėjimo, ne? Nu, tai ten darai špagatus, ten visus ten kvieti, vis ant ausų statai, kažkur keičia, ten dar kažką lėtina tempą ir taip toliau. Ir antradienį tu, kaip žmogus normalus iš, tarkim, nu jau tada mūsų vakarų, taip. Pasikvieti vieną iš tų neišėjus į darbą pirmadienį, nes jis, aišku, buvo visiškai gatavas ir dėl to neatėjo, žinai. Jis ateina ir sako, tau žiūrėdamas į akis, sako, ponas generalinį direktorių, nu, sako, man pagirios buvo, aš gi negalėjau. Jam pagirios yra kaip biletenis. Jis tau žiūri į akis ir jis nesupranta, ko tu an jo pyksti, kad jis neišėjo į darbą, kad konvejeris ten stojo ar dar kas nori, žinai, nes jam buvo pagirios. Mhm. Nu, tai vat, Rusijoje taip žinai, ir yra vat esu. Bet jeigu tu negeri, nepatinka pirtis ir esi ištikimas, tai kaip ir sakant, biznio nepadarys. Nu, žiūrės kreivai. Ta, tikrai, jeigu tu negersi, tai nu, gali ten sakyt, kad geriau antibiotikus, žinai, ir nau, no, maždaug, bet tai nepadės. Aš pamenu, dirbau Laimės tiltę ir mes pardavinėjom vertų telefonus. Įbėga vienas toks žinomas verslininkas, sako, lėkiu į Maskvą, sako, dovanų reikia. Ne, sako, man reikia, duok man, kad parodyta, ne, duok kad man pigiausią signature, tada kainavo plieninis 10 000 eurų, sako, duok man, nesako, aš ant stalo, tik man net jungt nereikia, sako, man tiesiog ant stalo pasidėti, sako, nes Hebra nesupras. Išnuomot gali. Hebra nesupras, žinai, tai jis nusipirko, nuskrido, po to, žinai, grįžta, pasako, nu jo, viskas paėjo, sako, nes jeigu būčiau su iPhone'u atėjęs, tai sako, nebūtų nesupratę, nes visi, sako, auksinius išsitraukia vertu. Jie viens kitą, supranti, jie kaip šampano burbuliukai, viens kitą motyvuoja ant tų vat pontų. Ir tas labai jaučiasi su jais bendraujant ir tas ta turi ne vien tik tai rusai, ta turi lygiai taip pat ir azijiečiai. Šita, jiems ta pakazucha, tas, žinai, toks pasirodymas savęs, koks gal tu net ir visai nesi, jiems yra labai svarbu. Gal dėl to, kad aš jau seniai šito per greit pinigai ateina? Kitaip ne, supranti, kaip tu kaip teisingai pasakėjai, nesupras. Tu gali neturėti pinigų, užskolintus ten nusipirkti tą vertų, bet jeigu tu jo neturėsi, su tavim niekas nekalbės rimtai. Mm-hmm. Galbūt tas pats irgi, tas antras tavo kontragentas irgi pasiskolinęs vertu, žinai. Bet gal ir ne. Nu, tai va, tas va. Abu grįžta 300 km už Maskvos į kokią, žinai, Chruščiovkę. Jo. Vieno kambario. Užsipila dujų pakeliui. Taip. Ir vakare verkia, kad kaip jam blogai. Bet susitikus, tai vienas prieš kitą pantavojas. Jo, bet tai tokių yra daug. Ir Lietuvoje yra. Ir čia niekam čia nepaslaptis, žinai, yra tiesiog tokia žmonių natūra, tiesiog ten, nu, galbūt Rusijos fonė yra labiau išreikšta. YouTube kanalas Finansiškai raštingi turi klausimą. Beje, jūs turbūt kaip ir aš, dažnai girdite, jog kažkas kažkur taupo ar investuoja pinigus, bet patys nežinote ar nesuprantate, nuo ko pradėti, nes viskas skamba pernelyg sudėtingai. Tuomet Finansiškai raštingi YouTube kanalas yra būtent jums. Žmogiškai, paprastai apie pinigus nuo akcijų iki nekilnojamo turto paskolų. Taip pat ten pamatysite eksperto komentarus ir finansinės įžvalgas apie šią laidą. Nuorodą rasite aprašyme, tad keliaukite po laidos ir prenumeruokite Finansiškai raštingi kanalą. Tapkite drąsesni su savo pinigais, kelkite Lietuvos finansinį raštingumą ir pasiekite savo finansinius tikslus, be baimės. Nes tu sakei, kad tu dirbai su akcijom, investavimais ir šiaip tu esi labai daug metų versle. Jų klausimas skambėtų taip. Jeigu turėtum 10 000 eurų, į kokias 3 turto klases investuotum ir kodėl? Ką tu darytum su tais 10 000? Jeigu 10 000 yra ta suma, su kuria tu nieko negali daryti. Tu gali ją įdėti pasyviom investicijom kažkur tai whatever ever, ne... Nežinau, nusipirk kokių... Aš, pavyzdžiui, 10 000 aš tai dėčiau tada į dabartinių AI kompanijų akcijas. Mhm. Kokį fondą arba ETF-ą, ne? Pareva, žinai, ar tai būtų, ar indeksas kažkoks, ar tiesiog, bet kažkas, kas protingai auga, nes AI-aus, ne, nu, dirbtinio intelekto dabartinė įmonių struktūra, jos šauna kaip raketa ir jos šaus toliau. Aišku, kaip visada būna kliurkų, nesąmonių, skemų ir viso kito, tai čia jau reiktų biškį pasigilinti, pasižiūrėti į kurias konkrečiai. Bet šią dieną aš investuočiau, ar tai būtų 10 000 ar 100 000, sakykime, galima tikrai dalį savo pajamų, turimų santupų investuoti į AI. Mhm. Just, ne, kažkokius produktus ir tai. Va. Dabar dėl
Dėl visų kitų dalykų, tai žinai, čia kiekvienam žmogui yra antik individualu, nes ar tu nori dabartinio pelno, ne, short term pelno, ar tu nori apsaugot savo pinigus ir pasidėti taip, kad jie, nu, jie neneštau didelės gražos, bet kad jie būtų ramiai gulėtų kažkur. Tai, ne, tai dabar, Danieliau, čia bent 90% tai iš karto sako, taip, taip, duok mum atsakymą, mes norim short term, iš karto, jo, čia ir tai, dabar. Tai ant tokių uždirba likę 10%. Čia yra durnių mąstymas. Nieko greitai gyvenime nebūna. Mhm. Tu greitai negali pasveikti, tu greitai negali išmokti kažko, tai tu greitai negali užaugti, tu greitai negali subręsti, tu viskam, kas yra gyvenime vertinga, reikia laiko. O kodėl galvoja, taip pasikeitė visuomenė ir masiškai nori to greito uždarbio? Ja, niekad nepasikeitė, visada. Todėl, kad žmonės iš principo yra tinginiai. Tinginys tai yra, nėra blogai iš tiesų. Nu, jinai mus verčia tobulėti. Jo, jis yra... Ką pradžioje kalbėjo? Variklis, ne, sakykime, progreso ir visa kita. Nes jeigu žmogus būtų norėjęs vaikščiot pėščias, jis niekad nebūtų sugalvojęs vežimo ir arklio. Ja, toliau mašinos, lėktuvo ir taip toliau. Tai vat, nu, visas tas progresas skatinamas yra mūsų tinginystės. Ir žmonės iš principo yra nuo mažumės linkę gauti viską greitai, lengvai ir uždyką. Ko dažniausiai nebūna, ne, nes nemokamas sūris yra tik tai pelėkotose. Mhm. Na taip, žinai, tai jeigu tu supranti tą žmonių filosofiją gyvenimo, tai tu gali, tuo naudodamasis, tu gali uždirbti. Bet ne tie, kurie nori per dieną uždirbti. Būna stebuklų, tai būna kazino, pastatai ten juoda raudona arba ant skaičiaus iškrenta, ne, čia jau stebuklo nereikėtų labiau klausti. Šitą... Ir būna neiškrenta. Būna neiškrenta. 3 milų bamštas. Bet kaip galima praknysti 300 milijonų, aš tai galvoju. Nu, blecha, nu kažkada tu turi ir laimėtą, ne? Tai gal, supranti, gal kėlė taip stavkės, kad kai jau buvo 3 milų, galvoja, raudona ar juoda. Jaučiu šiandien juoda. Pyst raudona. Fuck. Nepaėjo. Aš manau, nu, nenoriu būti čia, žinai, nei pranašas, nei ekspertas, bet kažkas čia yra giliau. Giliau. Kažkur, žinai, tiesa slypi kažkur anapus, kaip X-failus. Tu turbūt per gyvenimą esi daręs daug įvairių verslų ir, žinai, žmonės dažnai sako, va, turiu idėją, viskas, važiuojam, darom to the moon. Bet gal tu esi gyvenime turėjęs kažkokių tai verslo klaidų ar finansinių praradimų ir išmokai iš to pamokų, kuriom galėtum pasidalinti ir įspėti tuos jaunus žmonės, kartais galbūt pasiskaičiuoti 2-3 žingsnius į priekį. Nieko neįspės. Klaidų... Sakai, iš svetimų klaidų nesimokam? Ne, nieks nesimoko. Žiūrėk, aš nepažįstu nei vieno turtingo verslininko, kuris nebūtų buvęs ant bankroto ribos, arba bankrutavęs, arba kai kurie yra ne po vieną kartą, kuriam yra buvus visiškai absoliuti žopa ir, nu, ir nors dabar yra klestintis ir milijonus arba milijardus valdantis žmonės. Pats buvęs tokioje situacijoje? Be abejo, tai visada yra gyvenime supranti tų juodų momentų, kai tu privalai pats savo atsisėsti ir nusirašyti tam tikras investicijas ar sumas, ar kvailus sprendimus, ar dar kažką ir pasakyt, kad jo, nėra nei vieno, kuris to nebūtų praėjęs ir kuris turėtų pinigų. Mhm. Nėra tokių žmonių. Tai visiems tikrai tas yra suprantama ir natūralu, kurie yra versle. Patarimų nėra jokių, nes, žinai, vienam verslas yra, sakykime, ten balionėlių spūsti ir pardavinėt, kitam verslas galbūt yra namus statyti, trečiam dar kažkas, tai žinai, ir bendro patarimo nėra. Gerai, o tada kaip reabilituotis iš tos duobės? Tai nes tai irgi paprasta, sudėtinga. Jo, tai bet tas ir yra, žinai, tavo verslininko charakteris, tavo vidinis stuburas ir tavo tvirtybė vidinė. Nes, kas yra verslininko charakteris? Žinai, ta prasme, tas vidinis stuburas, kuris yra, sakykime, nu, tvirtas savo svajonės ar tikslo siekimas, kai kiti pasiduoda, tu dar eini. Mhm.
sragais, nagais, per lupas kramtydamas, bet tu eini. Ir tu tada nueini, nes tie geri laikai, blogi laikai, jie keičiasi. Ne? Banguoja kaip ekonomika. Jie rotuoja visą laiką, žinai, nes žinai, silpni lyderiai sukuria sunkius laikus. Sunkus laikai sukuria stiprius lyderius. Okay, stiprius tai... lyderiai sukuria gerus, lengvus laikus. Lengvi laikai vėl sukuria silpnus lyderius. Ne? Tai va ta, ant ko dabar Europa yra užmigus, tai yra ant šitų gerų laikų ir silpnų lyderių. Mm-hmm. Žinai, ir mes dėl to pralošinėjom. Tai dabar sakai... Ir viską, ir mum iš tiesų, ta prasme, yra čia jau egzistenciniai klausimai, ar Europa išgyvens, ar jin bus po 50 metų. Net ne Europos Sąjunga, Europa. Nu kaip. Ant šito mūsų burbulo gaublio jinai bus. Kam jinai priklausys ir kas ją valdys? Čia jau kitas klausimas. Tai gal dabar yra tas metas, kai yra sunkus laikai ir ateis stiprus lyderiai? Dar nėra sunkių laikų. Dar nepajautėm. Ne. Dar kol kas biški su rožiniais akiniais. Įsivaizduojam, kad... Visi eda optimizmo tabletas ir politikai nuoširdžiai šeria jos žmonija. Tiek mūsų, tiek... Žiūrėk, karas labai gerai pasakęs yra labai tvirtas ir teisingas karys, užgrūdintas karo patirties, mano toks bičiulis sako, karas nekenčia melo. Ir tai yra auksiniai žodžiai. Tas, kas yra ten buvęs ir kas ten žino, tai yra nu, iki skausmo teisingi žodžiai. Šitas karas, ne Ukrainos karas, jisai labai daug, buvo labai daug melo nuo pat pradžių. Visur, visose lygmenyse. Ir tas melas užmygdė budrumą. Nes jeigu tu kare meluoji, tai žūsta žmonės, griūno operacijos, patiriami nuostoliai, prarandamos teritorijos ir visa kita. Bet tu čia, negali meluoti. Bet tas melas paremtas godumu, nes yra dideli pinigai. Melas paremtas tuo, kad Šolcui reikia, kad jis būtų išrinktas, tarkim, kitai kadencijai, mūsų politikam reikia to paties, ne, tai jie tada sveria, ar sakyti teisybę, ar nesakyti teisybę, nes nu, struktūros dirba, yra protingų žmonių, yra žmonių, kurie žino, kas realiai tenai vyksta. Tai, ką aš kalbėjau nuo vasaros, nu, kalbėjau kaip ne viešai, bet savo draugų rate, sakykime, tai mes dabar turim kovo mėnesį, ne, su tavim, tai grubiai beveik metai laiko praėjo. Kai pradėjo jau ir Makronas, ir NATO lyderiai, ir kiti, žinai, kalbėti, kad čia bus, jau gali būti blogai. Jau gali būti blogai. Aš tai jau vasarą žinau bet, ir mačiau. Bet tada peršasi viena mintis. Jeigu yra tiek blogai, ir tai nėra pirmas karas istorijoje, ir mes esam patyrę karų ir nuostolių. Ir mūsų karta ne. Mūsų karta ne, bet istorijoje. Mirčių ir matėm, kokios būna pasekmės. Kodėl nekyla mintis ieškoti kitų būdų tartis? Bandyti ne krauju, o protu bandyti kažką tai. Na, bet iš esmės, kaip tu galvoji? Žiūrėk, Arturai, kas skiria? Aš dabar galvoju, kad Rooseveltas ar Nixonas ar kažkuris iš Amerikos prezidentų pasakė auksinę frazę. Jūs visi labai, labai nusteptumėte, sužinoja, su kiek mažai smegenų yra valdomas pasaulis. Įsiklausyk. Ir tai yra atsakymas į tavo vat, šitą klausimą. Tu neįsivizduoji, su kiek mažai smegenų yra valdomas pasaulis. That's it. Bet su kiek daug pinigų? Pinigai, žinai, pinigai yra, jo, tai dažnai nekoreliuoja su protu ir pažįstu būtent labai protingų žmonių, kurie neturi ir vargsta ir pažįstu pakankamai gerų idiotų, kurie turi milijonus, žinai. Nu tai, žinai, tai nekoreliuoja. Bet įsivardinkim tai, kad tiem politikam, jeigu tu nesi buvęs nulio zono, jeigu tu nesi buvęs fronte, jeigu tu nesi buvęs tenai ir sėdi čia, ne, nu tu ten gal nuvažiuoji, vieną kartą užsidedi lėmenę, pasivaikštai po Kyjevą, kurios net nereikia, ne, nu tarkim, kaip pavyzdys, ir pavaidini, kad tu čia esi kovotojas, tai tada tau atrodo viskas vienaip.
Ir tu negali smerkti to žmogaus, nes jis tiesiog neturi nei patirties, nei žinių, bet blogai yra tai, kad jo nežinojimas gali lemti kitų žmonių mirtis. Mhm. Tai yra, jeigu jo rinkėjai, jo žmonės, juo tikės ir jisai sakys, kad viskas čia gerai, nieko čia nebus, ir čia visi laimingi, būkit už mane, balsuokit, viskas bus gerai, tai vieną dieną tas greblys gali pareiti galvą ir labai stipriai. Nu, tai, ką žinai, nu, yra kaip yra. Yra kaip yra, jo. Ir tu sakai, kad yra daug, tu pažįsti daug idiotų, kurie turi daug pinigų. Dabar mano draugai, kurie turi pinigų, žiūrėsiu tą laidą galus. Palauk, čia jisai apie... Čia... Nuo šitos vietos dar kartą. Čia jisai apie mane. Apie jo, ką iš? Reikia pasikalbėti. Ne, čia. Danieliu, alaus sustinkam. Aš, gerai, disclaimeris, ne apie Lietuvos versininkus kalbėjau. Supratau. Gerai, versim šitą laidą į anglų kalbą, kad ir užsieniečiai pasižiūrėtų. kaip pas tave gyvenime atėjo pirmieji pinigai per... darbą, kurį tu dirbai dėl pinigų, ar vis dėlto tu atradai veiklą, kuri tau labai patiko ir jinai tiesiog atnešė netikėtai pinigus? Matai, man iš principo patiko turėti pinigų. Eik tu savo. Nu, yra žmonių, kuriam tai nepatinka. O tu augai šeimoje, tai kuri buvo pasiturinti, ar ne? Absoliučiai, visiškai ne. Tai ir tai buvo gal siekėmybė? Tai buvo kaip tik man... motivacija, kad aš jų turėčiau. Visko, ko versle būna, kaip ir gyvenime būna, ne, tai yra tik tai viskas vieną dieną praeis. Ne? Tiek gera, tiek bloga, tiek visą kitą. Iš kur to stiprybės semiesi? Nes nu, kitiem atrodo, kad supranti, vat, įvyko kažkokia nesėkmė, tai yra pasaulio pabaiga. Ir būna sunku atsistoti ant kojų, būna sunku pradėti naują verslą kažkokį. Kaip aš iš tavęs girdžiu tą tokią, žinai, tokia kažkokia optimistiška gaidelė. Tu atrodo viską prarastum, bet vis tiek tu jėgų būtų eiti toliau, daryti, stotis. Kokį tu tą palaikymą turi? Iš kur jisai? Nežinau. Bet tai, mes esam visi daug stipresni, negu mes patys galvojam. Ir čia šitas galioja kiekvienam žmogui. Mes bent jau aš, nu ir šiaip žmonės, jie nesureikšmina tų pergalių, kurias jie pasiekė. Nes, pavyzdžiui, man tai atrodo natūralu. Nu, kaip natūralu. Taip turėjo būti. Nu, sunku, sudėtinga, taip, skaudu, dar kažkas, ne, nu, vis įvairiausių emocijų būna, ne, mes, nu, žmonės. Bet aš to nevertinu kaip, kad, nu, kažkokio afigeno, žinai, pasiekimo. Vat tu sakai, žinai, nu, vat kaip tu, žinai, vat kaip iš kur ta tavo tvirtybė, žinai. Aš nežinau, aš kitaip nemoku. Mhm. Charakteris tiesiog toks. Jo, bet, tai prasme, ką aš noriu šitoje vietoje pasakyti, kad žmonės dažnai save nuvertina ir neįvertina to, ką jie pasiekia. Ir taip logiškai pagalvojus, kad, nu, taip atsisėdus, tarkim, prieš veidrodį, žinai, ir pagalvojus, blemba, nu, tu dafiga padarėjai, šiaip, žmogau, ei, kokioj tu esi depresijoje, kas tau yra negerai, mhm. Pažiūrėk į save, kiek tu esi pasiekęs. Ne, taip. Pagalvoju, nu, atrodo, normalu. O tu visada toks buvai, ar kažkurio momentu gyvenime išmokai džiaugtis savo pasiekimais? Ai, nežinau, žinok, aš manau, kad kiekvienu etapu gyvenimo mes kažkiek tobulėjom. Visai, tas gyvenimas mėto labai daug pamokų ir labai daug visokių situacijų, iš kurių tu gali pasisemti arba nepasisemti. Nu, kokios tavo gyvenime situacijos buvo, kurios tau, žinai, įmetė tokio šiek tiek savigudos prieskonio tobulėjimo. Žinai, gali pamatuoti. Pavyzdžiui, aš tau papasakosiu savo. Mamos mirtis. Mane užaugino per pusę metų, nu, kokius 5 metus į priekį. Realiai. Tada pradžia visos socialinės medijos man atvėrė mano gebėjimus kūrybai, ko aš negalvau, kad turiu. Skirybos prieš 3 metus man parodė, kad aš turiu būti savimi ir kad man reikia grįžti toks, koks aš buvau. Ir vėl mane pamatė ir žmonės visai kitokį mane mato dabar ir aš pats labai patobulėjau. Ir aš tiesiog turiu gyvenime etapus, kur aš matau dabar iš praeities, kurie man davė spyrio ir tobulėjimo linką. Ne? Tai vat kas pas tave gyvenime buvo, ką tu galėtum prisiminti,
kur tave pastumėjo šiek tiek iš to stagnacijos taško? Žiūrėk, visą tai, ką tu išvardinai, visos šitos patirtis yra skaudžios patirtis. Mhm. Ir lygiai taip pat ir man, žinai, yra tave verčia tobulėti ne tada, kai tu gyveni gerai, sočiai ir laimingai. O tada, kai tu esi alkanas ir sušalęs, ne, nu, gali būti ir morališkai, ir fiziškai, ir visai kaip nori, ne, tai visos tos situacijos, kurios yra tau nekomfortiškos, jos tave verčia aukti. Nes arba tu jas turi praeiti, arba turi su tuo susitaikyti ir žlugti, ne, kas irgi yra gyvenime dažnai. Tai žinai, nu, tai pas mane irgi įvairiausių tų visokių situacijų buvo, žinai, ir skirybų, žinai, ir verslo praradimų, ir atradimų, žinai, ir mirčių, ir viską, ko tik tai, tas gyvenimas yra žiauriai, nu, pas mane jis labai gal greitas, ne, sakykime. Ką turi meni greitas? Nu, labai daug įvykių pilnas, ne, įvairiausių pačių. Aš gal pats jas, aišku, pritraukiu visas nesąmonės, kiek tik tai įmanoma, bet net ir man nesistengiant kažkaip, tai kažkodėl tai, žinai, jos prie manęs limpa. Tai aš sakau, kad pas mane kaip paskatina, žinai, 9 gyvybės, bet jau kokias 2-3 minusą varau, žinai, ir jau laukiu, kol pareis, žinai, greblys vieną dieną. Nes, nu, tokių yra situacijų buvo, kad nedaug dėjo. Koks tavo didžiausias melas, nežinau, ar gali pasakyti, bet būtų žiauriai fainai, jeigu pasakytum, koks buvo didžiausias baltas melas, kokį esi pasakęs ar padaręs, kad gauti savo naudos? Kad įtikinti moterį, kad aš esu gražus ir jis su manim pasimylėtų, pavyzdžiui. Nu, okay, čia baltas ar juodas, nežinau, melas. Čia jau reikės moterų paklausti. Okay. Pusė Vilniaus negali meluoti. Ne? Šitą, jokauju, disclaimeris, jau uždėkit tą ant ekranų, kaip tas. Pačioj pradžioj. Disclaimeris moterim, disclaimeris draugam, besininkam. tai tas melas yra toksai, bet yra, žinai, yra tendencingi melagiai, yra žmonės, kurie to manipuliuoja, yra žmonės, kurie tą daro dėl savo kažkokios tai naudos ir visa kita. Ne? Tai čia yra visai skirtinga kategorija žmonių. Bet tu eini per gyvenimą ir tu atsirinki. Tai ar tu nori su tuo žmogum bendrauti, ar nenori. Žinai, ar tai nėra taip, kad per gyvenimą melo poreikis mažėja. Na, tarkim, esi jaunas, niekad maksimalistas, ir, žinai, darai verslus ir tada lipi per galvas viską. Dabar, kaip ir tu pats esi sakęs, kad, žinai, tu dabar mažiau dirbi, jau esi sukūręs savo pasyvių pajamų, jau viskas gerai, auga vaikai, jau turi kažkokį tai savo gyvenimo ritmą, galbūt to poreikio meluoti nebe tiek daug ir suvoki, kad nereikia tiek meluoti. Nėra taip, netrodo tau, kad tikrai gyvenime su amžium to melo mažėja. Tu čia teisingai, nes tai aš manau, iš principo, matai, čia tavo pasirinkimas, iš principo. Nu, ar tu nori gyventi kažkokiam tai burbulę, nes tarkim, Instagramas yra vienas didelis melas. In general. Ne, tai, ką mes ten rodom ir kuriam, nu, ne mes, ta prasme, aš tai dedu ką noriu, nes man tai nuo to man pinigai nepriklauso ir aš galiu būti objektyvus. Ne? Bet daugumas žmonių, žinai, jie nori pasirodyti visai kitokį. Bet kaip purvina, ne? Jeigu dėl pinigų, nu, kuriuos tikėtina gausi ateity už reklamą, žinai, ir dėl sekėjų, čia ne visada yra pinigai. Čia yra daugiau savirealizacija ir savirealizacija, kaip tą pavadinti, savi apgaulė, kad tu esi geresnis negu kad esi. Mhm. A, tu pažiūrėk, kiek yra... Bet tu save apgaulę, tu kuri kitiems. Tu gi pats žinai, kad tu esi blogesnis negu ir kuri. Ai, tu patikėjau to melo? Pats apgauni savo smegenis. Okay. Nes pažiūrėk, kiek yra ten face apps, ne, ir filtrų ir viso kito uždėta ant merginų fotografijų, kai susipažįsti Instagrame, susitinki ir taip... What? Hey. Ir tokių va, ne? Tai žmogui, jisai tas mikrodopamino dozės, jisai gauna iš to, kad jisai save pateikia kitokį negu kad yra, kiti žmonės tuo patikė ir siunčia jam feedbacką, ne, kad wow, teigiama. Wow, kaip tu fainai atrodai, ne? Ir tada jau tuo momentu tu jau pamiršti, kad tu pasidarėjai, užsidėjai visus filtriukus ir papus pasididinai ir ausis susimažinai ir visa kita. Tu jau pamiršti. Tu tada reaguoji tik tai į tą reakciją, ką tau
siunčia kitas žmogus. Ir tai kelia poreikį vėl kitą nuotrauką. Tai kelia poreikį kelti vėl kitą fotkę su to. Ir dar prie ko mes prieinam, kas yra iš tiesų gan pavojinga, ir bet šita tendencija tikrai auga, tai yra fake AI modeliai, ne, kurių Instagram'e dabar aš jau pradedu pastebėti, kiek jų yra prikurta. Ir jų kapitalizacija, tarkim, yra ten 18-20 milijonų dolerių, nes jie daro reklamas, jie kelia fotkės, jos, nu ten moteris. Ne, dažniausiai taip. Jo. Mūsų stavim nieks neimtų turbūt už 18 milijonų dolerių. Šiaip iš esmės visa social medijos industrija daugiau ant moterų sukurta. Jo, nes kas įdomu, nežinau, reiktų statistiškai pažiūrėti, kas yra naudotojai daug didesni. 70% yra daugiau moterų, man atrodo. 60-70% moterų. Nu, pas mane followerių yra iš 8-5 tūkstančių 90%. Buvo, vienu momentu 96% buvo, 96,6% buvo moteris. Oh, dude. Jo. Net you lucky son of a bitch. Net pagal Instagramo standartus, manau, kad pasaulinius jau kažkur. Tai tau Tinderio nereikia pastoja Tinderis bet Instagram. Bet aš turiu, aš ir Tinder, jeigu ką, tai žodžiu. Bet šitą, tai, bet paskui, ne, kai karas prasidėjo ir aš pradėjau dirbti daugiau ten, žinai, apie tos karinius reikalus kalbėti ir visą kitą, tai tada bičių atsirado daugiau. Tai dabar gal ten 8-5% moterų. Bet vis tiek, tai yra praktiškai vien moteris. Ta. Tu gyvenime nebuvai visą laiką viešas. Tavo gyvenime turbūt, bent jau kiek aš įsivaizduoju, atsitiko taip, kad susipažinai su Natalija ir tada atsirado tas na, didžiausias viešumas tavo gyvenime. Nu, taip, aišku, Natalija ir tas be abejo, bet tam Vilniaus rate, ne, sakykim, kur, nu, privačiam kažkokiam. Tai mes, nu, kaip jis, ne, privatus, žinai, yra tas Vilniaus ten, ta, sakykim, sovšikų gauja. Jo, bet mes kalbėkime apie tą, biškį, aišku, išmiršta ir jau anūkų turi šiais laikais. Bet šita, tai ten daug, mane daug kas pažinojo. Bet aš, žinai, aš kalbu apie tą viešumą, kur ta, dabar, žinai, jo, tai čia nuo Natalijos. Jo. Zenaida iš Visagino rajono įsijungė, žinai, 15 min. Ir jinai tada paskambina tau antrą nakties, pisusi, žinai, sako, ir pradeda tau dėsti. Tu! Taip, nu, nes jinai jau žino, kas yra bunkus. Kad, jin jaučiasi, kad čia mes esam, nu, draugeliai. Taip. Nes, tai vat aš būtent apie tokį viešumą kalbu. Ir tu, jau, žmogus, kuris yra intravertas, ane, mėgsti poilsį, būdamas pats su savimi, tai pailsi. Kaip tu tapęs matomu taip plačiai su tuo susidorojai? Nes, nu, būti žinomu Vilniaus ten arba savo verslo kažkokiam, burbulė, žinai, burbulė yra viena, žinai, nes tu vis tiek juos pažįsti, tave pažįsta, tu sofkė tokia. Buvau aš irgi ten. Bet kai tave pažįsta tie, kurių tu nepažįsti, ir pažįsta, kurių tu net norėtum, kad jie nepažinotų tavęs ir apie tave kalba. Vat kaip su tuo susitvarkiai? Aš, žinok, iš principo, aš tai nu, ar nebuvo čia, to tokio? Ne, čia buvo daug etapų visokių. Nu, vat papasakok apie juos. Tai pirmas etapas, tasai, žinai, savo ego šėrimas ir toks, žinai, kad wow, o, aš esu žinomas, žinai, tai aš gerai jaučiuosi, man čia fainai, čia į tave kameros nukreiptos visą kitą, ne? Ir čia draugai visi sveikinasi, visi ten, varom ten, vakarėliai ten, vakarėliai ten, žinai, visas tas kaleidoskopas tas labai greit sukasi. Tai pirmus kelis mėnesius tai buvo, jo, wow, žinai. Paskui aš pamačiau, žinai, visą tą paviršutiniškumą ir tokią, žinai, nu, visą to reikalo banalybę, žinai, ir pradėjau galvoti, lembo, ką aš čia darau? A, bet jau atgal nebeatsuksi, žinok. Viskas. Mm-hmm. Jeigu aš esu, sakykime, nu, aš, kai mes išsiskyrėm su Natalka, tai aš kokį 10 metų nejau jokias laidas, nedaviau jokių interviu. Nu, o kodėl taip nusprendėjai? Tiesiog norėjau išnykti iš viso to, nes man tas jau buvo va čia, va, žinai, visas tas žinomumas ir va tas Stasė iš Kalabibiškio, žinai. Tai,
Tai man jau tas buvo užknizę, plus man tai kenkia ir verslė, nes tave, jeigu žmonės sustinka ir pamato pirmą kartą, žinai, tai nu, tu ten, žinai, lygiuojasi su ten... Nu, kaip milda turi jau iš ankstinę nuomonę susidarę. O lelia putytėm, žinai, ten kažkur ant tos pačios lentynos, žinai, ten su Grigaičiu ir visais kitais, žinai. Tai va, tai ir per tuos 10 metų nifiga manęs niekur mažiau nepasidarė. Arba su viena merga skandalas, arba su kita merga skandalas, arba su trečia, ar dar kas nors, ar jos ten nueina pakomentuoja, ir ar aš šneku, ar aš nešneku. Jokio skirtumo, visi turi apie tave nuomonę. Koks tu esi, ką tu darai, ką tu moki, ko tu nemoki. Nu, tada pradėjau galvoti, nafik man šito reikia, žinai. Nu, ta prasme, jeigu jau, ar šiaip ar taip, žinai, apie mane ten pastoji kalba, nu, tai geriau jau aš eisiu ir pats pasakysiu, ką mąstau. Exactly. Negu, kad, aš galvoju, matai, aš tą pačią klaidą dariau ir aš galvoju, kad čia yra... Tas tylėjimas, jisai nėra naudingas. Jau kai perlipi tą laiptelį, viskas, tai jau tu turi pats formuot nuomonę apie save. Taip? Nes apie tave suformuos kiti nuomonės. Tik faktus. Kuri dažniausiai nebus. Nes formuoja iš vienos sekundės, iš vienos minutės, ką pamato. Arba tai, kas naudinga kitiem pasakyti, pameluoti dėl naudos savo. Dėl ko visi, nu kaip ne visi, bet dauguma komentarų yra, tarkim, negatyvus, ar ne? Nu, dalis, nežinau, pas mane kažkaip to heito nelabai ten yra, bet vis tiek atsiranda ten tam Instagram. Nes žmogus, komentuodamas apie tave, net ir visiškai sukurtą idiotišką kokį nors melą, jisai jaučiasi geriau. Nes jisai jam atrodo smegenyse, kad jis yra už tave geresnis. Va šitas yra žinomas. Ir jisai suvoločius yra, ne? Ir aš tai žinau, arba man sakė kažkas, tai. Ne, ten dar kažkur, whatever, čia nesvarbu, kontekstas visiškai. Ne, bet jisai jaučiasi geriau. Įsivaizduoju, net jisai yra blogesnis negu aš. Nu, taip. Taip, jis prikinti, o jis tai žinomas. O jis tai žinomas. Nu, o aš tai va. Jis tai su Natke buvo. Nu. Ir jisai blogesnis. Tai va, aš koks efigenas. Tai va, tai čia, žinai, tokie yra smulkus dalykai, kurių jis galbūt net niekam nepasako, jis ten sėdi prie kompo ir taipina, žinai, bet jis pats save pasišėrė to dopaminu. Nu, įsivaizduokim, va dabar, hipotetiškai, žiūrim už čia kažkoks bičas, kuris, nu, vdruk susipažino su kokia influencer, nu, dabar, žinai, jau nereikia dainininkės, užtenka influenceriai, žinomės, nesusipažinti, jo, kuri turi 100 000 sekėjų ir jau jisai šalia jos, jau tampa irgi žvaigždė iš karto. Ko jam galbūt nekalbėti ir nedaryti, kad vėliau netektų gailėtis, nes kaip tu ir pasakei, tuos 2 mėnesius pabujavojai, ego savo parodėjai, bet jau laiko neatsuksi atgal. Ne. Tai kokių dalykų, vat, sakytum, neafišuoti? Šiaip tai, žinai, aš tai sakyčiau, nereiktų meluoti viešai ir apsimetinėti to, ko tu nesi. Tai čia svarbiausia. Nes yra pilna ten pavyzdžių, žinai, kur žmonės išsipučia kaip burbulas, ne, žandus ir paskui tas oras išsileidžia ir visi pamato, žinai, kad nieko ten nebuvo. Ne, tai, tarkim. Tai aš manau, kad, žinai, iš principo, jeigu gali nelysti, tai nelysk į tą viešumą. Nes tas... Bet tai kažkodėl šitą visi, kurie vieši, dažnai patarė. Čia kaip Kalinkinas turi papūgą, žinai, ir labai prikolina papūgą, žinai, nu, faina. Nes kaip jisai tukas, sakau, kaip juokinga, žinai, nu, tą žiūrėt. Sako, visi žmonės, kurie turi papūgą, tau duos vieną patarimą. Niekada gyvenime nepirk papūgos. Taip, su viešumu tas pats. Bet, tas žinai, pats. Dažno atveju yra tikrai viešų žmonių, kurie to viešumo nesiekia specialiai. Tiesiog jų darbai... Žiūrėk, aš nesiekiu. Taip. Man to absoliučiai tiesiog susipažinai. Susipažinai su dainininke ir netik susipažinai. Ne, jin man tikrai imponavo ir žavėjo ir savo charizmą ir visų kitų, žinai. Nu, ta, nu tiesiog taip atsitiko. Wow, žinai, ir tai, nu, tada taip atsitiko. Ir atsitiko, bet tai, žinai, kaip pasakyt, aš iš to žinomumo neuždirbu, neuždirbinėju ir neplanuoju uždirbinėti. Niekada nesakyk niekada. Sutinku, taip. Gal sugalvosiu, ką nors, nežinau, žinai. Bet man tai yra įdomiau realizuoti tą savo žinomumą, sakykim, per žmonių edukavimą, per pasidalinimą, sakykim, savo patirtimis, savo išmintim ir kažkam tai padeda.
Ir, žinai, ir aš tą feedbacką gaunu iš žmonių, žinai, kai atrašu ten į storius mano, ar ten, žinai, ar ten kažkokius mintis, ar dar kažką, žinai, pasidalinimus. Ir sako, vau, ačiū, kaip sako, padėjo man laiku ir vietoj, vat tas, žinai, pasakyta. Taip. Ir aš žinau, kai aš turiu ten sklaidą, sakykime, ten, nu, 80 tūkstančių žmonių gauna tą žinutę, vienam, dviem, trim, žinai, galbūt tai padeda ir buvo būtent to momentu, kai jam to reikėjo, žinai, ir man tas yra fainai, žinai, grįžtant prie to vienumo, vienišumo ir nevienišumo, žinai, mes su Natalka dažnai apie tai pasikalbam, žinai, sako, blemba, sako, bunkau, sako, aš negalėčiau taip gyventi. Niekada gyvenime, sako, aš negalėčiau būti viena, sako, vat kaip tu ateini, žinai, ir vat tau yra okei, okay, žinai, tu jauties komfortiškai, būdamas vienas. Tai, ką tu, ką reiškia ateini, tu ateini, nu, grįžti nueini namo, tarkim, žinai, žinai, ir tau... Aš galvau, pasiai svečius ateini, nueini į jų kambarį, įsijungi per sieną YouTube'ą. Būna ir tai. Aš čia pabūsiu. Man yra buvę, tai žinai, ja, tai gerai, kad atgarai, žinai, malonės bičias, kuris supranta viską. Tai šitą... kitas dalykas, pavyzdžiui, ne... Dėl ko, tarkim, Natalka, aš nežinau, kiek jinai turi, 200 ar 300 tūkstančių. Daug, sveiki, daug. Ne? Jinai nefeikina savo gyvenimo. Ne? Instagram'e. Ir tas žmonės, tas nuoširdumas, toks natūralumas, aš manau, kad ir paperka. Ne? Jin gali būti ten, išlipa iš lovos, žinai, visą užtinus, ar ten dar ką nors, žinai. Įrodo. Įrodo, žinai. Viską jį nefeikina. Neatrodo visą laiką, žinai, kaip, žinai, ta diva ant scenos. Nu va, ir tas aš manau, kad žmonės vis tiek gyvenime, jie, nu, jie yra protingi, norisi tuo tikėti. Ir atsirenka. Jie atsirenka. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tereikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Tavo ten asmeninis gyvenimas, tavo asmeninis gyvenimas. Ir aš nenoriu lysti į dramas, man labiau įdomu... Ne, pas mane, žiūrėk, pas mane jokių dramų nėra. Tavo, yra... ne, tavo gyvenimas yra drama. Pas juos čia yra drama. Man tai yra popkornus valgau ir žiūriu. Tu kaip tas, žinai, kviestinis svečias, žinai, kaip būna filme. Ir kviestinis svečias Danielius Bunkus. Aš taip, žinai, aš popkornus gliaudau, savo ir žiūriu. Padalyvauja. Padalyvauja. Kas bendro tokio tavo visose moterise sužavėjo? Ar tai yra kažkokie bruožai, kuriuos turėjo, ar savybės, fundamentalios tam tikros, kas moteryse žavi? Ir kodėl, pavyzdžiui, buvo gyvenimas su jom, bet jis nepavyko? Ar... Jau jų reiktų klausti, man tai pavyko viską. Ok. Gerai. Ne, aišku, žinai, jeigu kažkas nepavyksta, tai yra kaltė abu žmonės, čia vienareikšmiškai, žinai, tas. O kitas dalykas, tai yra, kas sužavėjo, man visą laiką, žinai, aš gal esu ta primityvi šimpanzė, bet man yra moteriškas grožis, yra svarbu. Ir man tai, nu, tai tiesiog, man, nu, mane tai imponuoja. Nu, bet ir kitam, čia yra vyriška. Mums fizinė trauka iš esmės, tai, žinai, pirmas, nu, tai, dalykas, jo, kuris traukia. Aš tikrai esu tas alfa patinas, žinai, ir man tai yra svarbu, žinai, tai aš nebandysiu apsimetinėti, kad man, žinai, tai nėra svarbu. Dabar kaip, koks ir kas vienam yra gražu, kas yra kitam gražu, tai čia yra kitas dalykas, žinai. Nu, skonės draugų neturi. Nu jo, žinai, ten, žinai, kas man ten gražu, pavyzdžiui, tau galbūt ne, arba atvirkščiai ir taip turiu, žinai. Tai va, tai tas grožis ir žinai, yra visa, vis tiek visuma visų bruožų, ne, kad žmogus, tarkim, tu matai jo ir teigiamas, ir neigiamas pusės, ne, ir pliusus, ir minusus pasisveri. Ir jeigu visuma tave iš principo tenkina, nu, tai tu su tuo žmogum gali būti. Kokie minusai, pavyzdžiui, yra, kurių tu... Palauk, dabar aš negaliu atsakyti šitą klausimą, nekompromituodamas savo visų buvusių, žinai. Bet žiūrėdami į priekį... You are about to enter the world of pain. Bet žiūrint į priekį. Nu, šiaip pas man, pavyzdžiui, gerai,
Aš net, man nesvarbu, kas ten buvo, bus ar panašiai, bet aš tiesiog turiu tokį viduj vieną savo dalyką jau supratęs ir išsiugdęs viduje, kad man, pavyzdžiui, betvarkė netvarka, nu, yra tas dalykas, kuris yra triggeris. Ane? Ir šitoj vietoj yra, pavyzdžiui, žmonių, kuriem tai nesvarbu. O tu pedantiškas žmogus šiaip? Ganėtinai taip. Ir dėl to aš suprantu, kad ir kaip aš bandyčiau eiti į kompromisą, su savim ir su juo, ne? Be niekaip. Nu, ta prasme, tai yra man ganėtinai svarbu ir greičiausiai nieko nepavyks, kad ir kaip aš tai bandyčiau viduje sau pasakyti, kad nu, gal kitose dalykuose yra geriau šitą reikia užsimerkti. Nu, tiesiog, vat, nu, ne, nu, niekaip. Nu, tai yra triggeris ir viskas. Ir ar pas tavi yra tokių dalykų, kur, vat, tu žinai, kad, nu, vat, kad ir kaip bebūtų, nu, niekaip. Jo, blogas seksas, pavyzdžiui. Blogas seksas. Nu, neužsimerksiu. Tai prasme, nu, o ką tada? Nu, kaip? Kas? Nu. Kas yra blogas seksas? Nu, žiūrėk, seksas yra dviejų žmonių užsiėmimas, ne? Tai čia ne sportas, ne? Kad ten tik tai vienas būna laimingas, kuris laimė. Žiūrint, laimė, kokios trukmės. Galime beveik kardiją pavadinti. Nu, žiūrėk, čia jūs atletai, ne mes. Mes tai, žinai, bandom greičiau apsiportinti. Kaip mano draugelis sako, nežinau, sako, jūs pagyvensit mano vedybinį gyvenimą 12 metų, 7 minutės su dušu ir viskas normaliai. Čia kaip vienas mano draugas, žinomas verslininkas, sako, tokį, kokį anksčiau ištraukdavom, dabar įkišti reikia. Tai šitą. Skaudu. Skaudu. Ja, tai. Žinai, kitas jo irgi geras toks linksmas pasakymas yra, sako, kad sako, anksčiau moteris duodavo, kad jaunas ir gražus. Sako, paskui už babkes. Dabar jau tai išgailėšiu. Gal dar ne tam etape, Daniel? Na, niekad negali žinoti. Gal pats net ir nepajusi, kad jau tau išgailėšiu duoda. Žinai. Nu tai va, tai žiūrėk, tai grįžtant prie tų trigerių, ne, tai aš manau, kad santykiuose, tai, nu, man yra svarbu, bet aš tikrai pažįstu ir žinau žmonių, kurie gyvena abipusiai be to ir jiems viso to nereikia ir viskas yra it's okay, žinai, tu prasme, nu, čia kiekvienam savo, žinai. Kitam, pavyzdžiui, yra visiškai nesvarbu išvaizdo, o svarbu protas, žinai. Tarkim, žmogaus, ne? Aš nesakau, man tai irgi yra svarbu, ne? Nes, nu, jeigu nėra apie ką jau, nu, kalbėti, tai ką tu ten veiksi, žinai. Tai, bet visų tų savybių visumą apibrėžia tai, ar tu tiesiog gerai jauties su to žmogum, ar ne, žinai. Just. Ką reiškia gerai jautiesi? Nu, nes komfortabiliai savo, ne, tu, vat kaip tu sakai, dėl tvarkymo, ne, nu, ir tvarkingų namų ir viso kito, ne, tai tau tai būtų pastovus diskomfortas, ne, jeigu būtų žmogus netvarkingas. Tai vat čia puikus pavyzdys, jeigu, pavyzdžiui, man nėra to diskomforto vidinio, būnant su žmogum, viskas ok, žinai. Nu. Sako, jau kai gera tyloje, tai daug ką pasako. Arba tiesiog nėra apie ką pakalbėti. Bet žinai, kai būna žmonės susipažįsta ir atsiradus pirmai tylai, tai nejaukiai. Abu nejaukiai jaučiasi ir bando kažko užpildyti. Bet būna, kai susipažįsti ir ta tyla, ir kažkaip jinai visai nėra nejaukia. Ir tu nebandai jos užpildyti, tu net mėgaujasi. Žinai, kas tai yra? Nu, dabar, gerai, pradėkim biškį iš toliau tada. Mano supratimas šito atveju, ne, tarkim, tu žinai, kas sudaro 60% tavo kūno masės. Jeigu seksualumas. Tai, jeigu skiši, ne, čia nepamatojama. Šitą, jeigu skiši, nu, tai šiek tiek daugiau, bet, pavyzdžiui, nu, H2O molekulė, ne, jis susideda iš 3 atomų, ne, tai yra 2 vandenilio atomai ir vienas deguonės atomas, ne, H2O. Vandenilis nesveria praktiškai nieko, palyginus su deguonimi, deguonis sveria dafiga. Nu, taip, toj molekulė. Tai tavo, mano, visų mūsų būtybių 60% kūno masės sudaro deguonis, kaip be būtų keisto. Ne? Ten, aišku, paskui prisideda ten silicis, natris, kalcis, kalis ir taip toliau, magnis ir visi kiti, kurie suformuoja mūsų ten tą organizmą veikiantį. Ne? Čia reikia priminti žmonėm, kad nepamirštų gerti vandens būtent su mineralais. Taip. Va. Taip. Tai, žodžiu, ir ore, kuriuo mes kvepuojame, tai deguonės yra 23%. Ne? Toliau ten natris, tas azotas, ir CO2 ir visi kita. Tai
Kodėl tau vat, su vienu žmogumi yra paprasta bendrauti ir kartu tylėti? O su kitu tu jautiesi įtampą ir kažkokį nepatogumą bendraudamas. Dėl to, kad tavo vidinė vibracija, jinai arba sutampa, arba nesutampa su to žmogumu. Ir tai, kad tavo yra 60% kūno masės sudaro deguonis, ir ta tarpinė tarp tavęs ir manęs dabar, ne, kur yra, sakykime, 23% deguonis. Aš pats to nesuvokdamas ir nežinodamas, aš jaučiu tavo organizmo vibraciją. Ir čia yra tavo atsakymas, kaip yra chemistry, kaip žmonės įsimyli, kaip žmonės nekenčia, kaip žmonės bendrauja ir taip toliau. Ne? Nes daug kas yra vibracija. Nes jeigu mūsų vibracijos sutampa, jos išauga dvigubai, ta banga. Bet kokią vibraciją paimk. Garso, žinau, šviesos bangos, whatever. Lygiai tas pats yra ir su žmonėm. Tik tai mes to nelabai mokam išmatuoti, bet jos yra. Negalvoji, kad vėlgi, jeigu žiūrėtume ir atsuktume laiką atgal, su metais atsiradus didesniam sąmoningumui ir didesniam atsparumui greitam susižavėjimui. Čia gerai išlankstai. Prisimink. Atsparumui greitam susižavėjimui. No. Nes kai buvai jaunas, susižavėdavai, pamesdavai galvą. Taip, ir viskas. Dabar tu sakai, išorinis grožis tau svarbu, a ne, seksas svarbu. Bet tarkim, susipažįsti ir jauti tą vibraciją, chemiją, bet čia yra tas sąmoningumas protas, kuris tau sako, betgi man svarbu išvaizda. O pavyzdžiui, ta moteris neturi tos išvaizdus, bet vibracijos ir chemija afigena. Ir savęs, ne, tu prasme, neapgausi. Ką tuo metu, tai kas laimė? Nes man atrodo, kad protas gali nugalėti. A, žinai, nes fizinis pirma, nafiga man galvot, ne, nu šiaip paėmus, ką man apsikrauti? Pasiduosi vibracijai ar pasiduosi protui? Tai aišku, vibracijai. Nes, nu kas, supranti, žinai, tas gyvenimas yra nenuspėjamas. Tas žmogus gali tau pasirodyti šiandien gražus, po to būti nebegražus, ne, tarkim, arba atvirkščiai. Jisai galbūt iš pirmo žvilgsnio tau atrodys negražus, ne, bet kai tu su juo pabendrauji, tu supranti, tu visai pradedi vertinti kitus dalykus. Matant tavo visus praeitus santykius ir tu sakai, nu, abi pusės yra kažkiek kaltos, kuomet išsiskiria, bet iš tavo pusės, žvelgiant iš tavo pusės, kokios yra tos fundamentalios priežastys, kodėl tos skyrybos įvyko? Aš manau, nepasverti lūkesčiai galbūt kažkur... Galbūt kažkur tai per didelis ego, tiek mano ten buvusio, ne, ir nesusikalbėjimas, ir netgi, jeigu, sakykim, imtumėm dabartinę mano gyvenimo patirtį ir mano filosofiją, ir palygintumėm, grįžtumėm atgal. Tai atgal galbūt, kur? Su Natalija? Ar nesvarbu, whatever, čia aš... Aha. Tiesiog į bet kuriuos santykius. Tai galbūt dabar aš dėl tų priežasčių nebesiskirčiau, dėl kurių skyriausi tada. O dėl tų priežasčių ar būtum iš viso vedęs? Oi, nežinau, žinok. Matai, mes vis tiek visi gyvenime kažką išmokstam, tobulėjam, keičiasi mūsų pasaulėžiūra, pradedam galvoti kitaip, vertinti kitaip ir taip toliau. Ne? Tai daug dalykų, nu, neveltui, sakykime, nu, žmonės vyresni, tos išminties turi dažniausiai daugiau prikaupę negu ten 16 metas arba 18 metas. Nors jam atrodo, kad jisai viską puikiai žino. Ir, tarkit, kad šitoje vietoje yra, kaip jis vadinasi, Daningo Kriugerio dėsnis. Tu paguglint, bet manau taip jo, Daningo Kriugerio. Kad kuo žmogus yra durnesnis, nu, jeigu čia taip paprastai žodžiais kalbant, tuo jam pačiam atrodo, kad jis yra protingesnis. Ir kuo ir atvirkščiai, kuo žmogus yra protingesnis, tu jisai užduoda daugiau klausimų ir tu jisai abejoja savo protingumu. Ne, tai nes... O tau taip gyvenime vyksta, ne? Tai visur taip vyksta, tu pažiūrėk. Taigi patys didžiausiai idiotai, jie yra įsitikinę savo teisumu ir jie net, tu net nebandyk su juo ginčytis ir kažką jam įrodinėti. Ir tą reikia išmokti iš tiesų. Nes, bet čia su patirtim ateina. Nu, ateina su patirtim, kai kuriem neateina niekada, bet... Gal patirties mažai?
Gal tiesiog tu esi tiesiog durnas. Nu. Ai, tiesiog taip. Nes aš irgi tą patį jaučiu. Man visą laiką kyla papildomų klausimų viskam. Tai va. Tai čia yra brandaus žmogaus požiūris. Yra žingeidumas, ane, kad tu, nu, tu domiesi. Ne, tau užduodi klausimų. Aš dėl ko aš nekenčiu visų religijų, bet nu, atvirai nuoširdžiai tikrai nekenčiu. Nu, ne tai, kad nekenčiu, nu, aš iš fanatizmo iš vis stengiuosi vengti. Bet man tai yra visiška kvailystė, nes religijos jos neužduoda klausimų, jos teigia tezas. Ne, jos pasako, čia yra tiesa, čia yra netiesa, čia yra eikžudikta, nes jisai yra neteisus. Nemėgsta klausimų, taip sakyčiau. Oi, absoliučiai. Ir supranti, tai yra nemastančių žmonių užsiėmimas. O tavo santoka buvo bažnytinė ar ne? Mano, matai, pas mane jų ten buvo gyvas velnės tų santokų, tai aš tris kart laimingai vedęs, nu gerai, techniškai du, bet susiegal turėjau vaiką, nu tai kaip ir du su pusė, nu nežinau, variau. Tai jo, viena buvo bažnytinė, nežinau, kam aš tą dariau, kita buvo... Nu, su Natalija, tai laukiamės Kristupo, tai kaip ir, nu, reikėjo... Tai pirma buvo bažnytinė, ne? Jo. Pirma, po to su Natalija susirašėt? Taip, ant Olando kepurės Klaipėdui. Mhm. O su Viktorija? O su Viktorija mes nebuvo. Nebuvo. Mhm. Bet žinai ką, noriu pasidžiaugti už tave. Nu. Turi nuostabų sūnų ir nuostabią dukrą. Jo, tai vaikai, žinai, yra gyvenime, manau, kad svarbiausia... Nu, nemanau, tai, tikrai tai yra svarbiausia, nes aš atvirai tikrai negalvojau, kad aš būsiu bent jau normalus tėvas, nes kol aš tų vaikų neturėjau, tai jie mane erzindavo. Jeigu dar reikia klikė ten restorane ar kur nors, žinai, tai nu, tikrai nuoširdžiai užknisa. Kai atsirado savi, tai... Jau neberzina? Nei erzina, nei tu girdi, nei... Ir, nu, visai kitą pasikeičia pasaulėžiūrą. Jau tiek girdėjusi pas save, kad jau kitų nebegirdė. Jo. Jo, tai viskas, žinai, okei okay, yra. Ir manau, kad nu, vaikai tai yra bet kokia atveju svarbiausia. Mes išsiaiškinom, geras seksas, bet seksu tu pirma turi tas savybės pamatyti, kad iki sekso daitų, ar tu be vardo jau, žinai, tipo, zdarov, einam, apsiforminsim, pažiūrėsim, kaip ten? Žiūrėk, aš esu nemažai studijavęs NLP, jeigu tai žinai, kad neurolingvistinis programavimas. Ne? Mm-hmm. Tai yra body language, tai yra... kaip tu, vat, emocijos ir visa kita, ne, aš apie žmogų galiu labai daug pasakyti. Ir jeigu tu, vat, kaip dabar atsakau į tavo klausimą, jeigu ateinu į materialistę, pavyzdžiui, ne, ir prie baro stovi 20 panų, aš galiu tau su labai dideliu tikslumu pasakyti, kad šitos 18 tikrai neduos, o vat šitos 2 duos. O. Ir aš einu tiesiai prie jų. Aš negaištu laiku. Geras tu esi wingmanas. Man užtenka pastovėti 2-3 minutės, stebėti žmonės ir aš galiu pasakyti. Nu tai dabar pasakok. Ką pasakok? Ne, kokie... čia reikia šito čia nepapasakosi, čia reikia mokyti šito viso. Bet reikia, gerai. Tai ateina per patirtį ir per klaidas. Nu bet gal kažkokių patarimų vyrukam turi, pavyzdžiui, kad neužsirautų ant tokių, gal kiti ieško rimtų pažinčių ir nereikia. Nu tai va būtent, supranti, tai aš niekam nieko savo, aš nepardavinėju savo bulvės. Ai, čia savo know-how dabar nepapasakosi. Aš nepardavinėju savo bulvių, man yra visiškai nesvarbu. Kaip jie, ko jiem reikia, ko, aš negaliu duotų patarimų, nes jie yra labai individualūs visi, ta prasme, nu tavo požiūris. Bet tos dvi, kurios... ieško vienos nakties nuotykių, kuo jos skiriasi nuo to 18. To aš nesakiau, kad tai vienos nakties nuotykis. Aš tiesiog jaučiu, kad su šituo žmogum aš galiu bendrauti. O kuo jau tai baigsis, tai čia jau, žinai, nu... A, aš kitaip supratau. Nu, yra tiesos ir taip, kaip tu supratai. Bet... Koks tu diplomatiškas, matai. bet, tu jauti, ar žmogus, žinai, tą feedbacką, žinai, ar tu su juo... sutapsi, nu, tiesiog, tau įdomu ar neįdomu, jam su tavim įdomu ar neįdomu. Jeigu, pavyzdžiui, tau, sakykime, yra dėl ko labai dažnai, turbūt labai daug netgi, gal yra šokėjų poros tampa vyrais ir žmonam. Ne? Tai yra labai paprasta. Jeigu tau šokėje tu jauti žmogu, ne, ta, vat, sakykime, vienas kita, tai garantuotai galiu pasakyti, kad tikrai bus geras seksas su juo. Jeigu tu nejauti žmogaus ir nes tas, nu, vibracija, kaip sakyt, nu, ritmika ta, ne, sakykime, neatitinka, su vienu gali atitikti dėliai. Ir tai nereiškia, kad su tuo, kur neatitinka, jis yra blogas. Tiesiog jam gal su kitu atitinka, žinai. Ir čia, nu, vat,
tavo dėlionė ir prasideda. Mhm. Bet tikrai šokis tau visada atsakys į klausimą, ar bus su to žmogumi geras seksas ar ne. Kaip tau pavyko susitaikyti? Nes nu, iš tikrųjų buvo ganėtinai toksai dramatiškas čia visas tas periodas metų dviejų. Tai mums panašių laikų tam, man atrodo, buvo. Ne? Taip, bet pas tave tai... Nu, pas mane buvo... Sutinku, pas mane tai jau tokių bairių pas nieko nėra. Bet po viso šito, kaip tu atradai stiprybės ir to noro susitaikyti? Ar tai buvo dėl vaiko? Ar tu atėjai tos realizacijos pats? Ar tai buvo Viktorijos įtakos sugalvotas dalykas? Be abejo, vienareišmiškai tai dėl vaiko, nes jeigu nebūtų vaiko, tai aš nei bendraučiau, nei man reikėtų. Mm-hmm. Tai čia 100% ir viskas tai labai aišku, ne? Kaip tą padaryti? Tai, nu, čia jau reikia vidinės tvirtybės turėt. Visų pirma, visų antrą, tu turi išmokti atleist, turi dirbti su savim, išmokti paleist, ne, visą tą, kas tikrai yra įmanoma, technikų yra įvairių ir ten nuo meditacijos, kažkam sportas, kažkam darbas, kažkam mėgstamas užsiėmimas, kažkam... Nu, kas tau padėjo? Įvairiai, žinok, daug visokių dalykų. Šiaip tai man padėjo, manau, kad gilinimasis į save ir į budizmo filosofiją. Aš pastebėjau, tu labai Instagram'e daug daliniesi tuo, man šiaip patinka. Jo, ypač tas vaikinukas, budistas, plikas. Jo, aš nesu tikras, kad jis yra tikras žmogus šiaip iš tiesų. Aš manau, kad tai gali būti tikrai gerai padarytas AI-aus produktas. Nice. Bet gal ir tikras, nežinau. Just, okay. Aš bandau vis, dar neturiu sprendimą, vis bandau įsižiūrėti, žinai, į tam tikrus dalykus, bet tai... arba labai gerai padarytas, arba gal ir tikras žmogus. Man patinka tavo smegenų veikimo toksai, žinai, kryptis, ta prasme, tu taip kritiškai viską žiūri, neveltui tu tą aš knygą rašai. Klausimus. Tu užduodi klausimą, tai. Man, žinai, man yra įdomu, ir, bet pratesant šitą dalyką, ne, tai aš noriu pasakyti, net jeigu aš ir klystu, po 2-3 metų tu jau nebeatskirsi. Taip, šitą mes žinai. Jau visi, viskas, jau šitas džinas iš butelio yra paleistas, ir tau visiškai nebereikės to gyvo bendravimo, ir tu net nebeatskirsi, kur tas žmogus yra tikras, kur ne. Tai tau padėjo budizmas? Bendrai gyvenimo filosofija, sakykime, ir visa kita. Matai, kai... Iš kur jos sėmėsi? Kaip, vat, žiūrėk, įvyko skirybos, tarkim, prieš tai neskaitėjai ir... Ne, skaičiau visą laiką. Ai, visą laiką, ne? Visą laiką skaitydavo, visą laiką domėdavos ir... Bet nebuvo tokios po skirybų toks, žinai, impulsas to tokio noro dar labiau tobulėti? Ne, tai po skirybų tai ten, žinai, griuvo pasaulis, buvo viskas juoda, viskas buvo blogai, žinai, ten kokias 2 savaitės turbūt geriau neišėdamas, žinai, iš namų ir, žinai, ir visi siūlė pagalbą ir ten, žinai, išsijungi telefoną net nekeli, žinai, nu, buvo tikrai tas juodas etapas, žinai. Bet ką, nu, kaip šuo, žinai, guli ir išsilaižai tas žaizdas po biškį, žinai. Ir dabar, jeigu man, pavyzdžiui, grįžti prie to, aš klausimas, į ką tu nori, žinai, koncentruotis gyvenime. Ne, nes jeigu tu paimi ant balto popieriaus lapo, žinai, nupieši šūdą, žinai, ir tu vat, į jį vat, taip vat, žiūri, žinai, tai tu matai, kad visas pasaulis yra tik tai šūdą, žinai, bet jeigu tu atitrauki tą, ne, tai tu matai, kad tai yra gyvenime visai kitų spalvų ir dalykų ir viso kito. Tai man vaidinti, kad dabar ten po kiek metų praėjus, žinai, kad aš ten labai pykstu ar ten, žinai, kažkokias tai ambicijas, žinai, savo rodyti, man pofik yra. Tikrai, seniausiai aš jau esu visą tą atleidęs, žinai, ir man tai, nu, yra neprotinga, žinai. Didelės ambicijos yra kaip 2 metrų tavo organas, žinai, labai gražu, bet kam reikalinga, niekam nereikia, žinai. Tai su tom ambicijom taip ir yra, žinai, jeigu tu tas ambicijas nuleidi ir pasižiūri, kad tau ir naudingiau, ir protingiau, ir paprasčiau, ir daug gyvenime geriau yra gyvent atleidus ir bendraujant ir visa kita, tai ir priimi protingus sprendimus, žinai. Aišku, tos emocijos turi jos nu, nusies, turi nugult, turi praeit laiko kažkiek, tai žinai, tas suprantama, nu, mesgi ne robotai, žinai, kad perjungiai programą ir viskas. Bet kiti žmonės, žinai, nu, laikosi įsikandę tų savo ambicijų ar kažkokių tai nuoskaudų, ar ten pykčių, buvusių, praėjusių. Praeitis viskas, jau jos nepakeis.
jos nebepakeisi, nėjo ir nuėjo, viskas, traukinys nuvažiavo. Ką tu toliau? Nu, tu gali laikytis įsikabinęs ten, žinai, tų savo praeities nuoskaudų. Bet tu tik tu pats nuo to kenti. That's it, čia, žinai. Nu, viskas labai simple, jeigu taip, žinai, žiūri, į visus dalykus reikia žiūrėti labai paprastai. Bet neužtrigerina tavęs žiniasklaidoje išėję kažkokie straipsniai ar dar kažkas. Ne. Nebūna tokio nerimo? Supirma, aš jau nelabai, žinai, man būna pažįstami ten draugai ar draugės kokios atsiunčia, žinai, kad, o, sako, žiūrėk apie tave ten rašo, rodo ten ar dar ką nors. Na, aš ne visus jos pastebiu, nes aš nelabai lietuvišką tą žiniasklaidą žiūriu. Mano ten interesai yra kiti, tai manęs visiškai neveikia, žinok. Aš tokią skūrą esu užsiauginęs, kad man jokie komentarai, aš nu, jų iš tiesų neskaitau, bet net jeigu jos ir skaityčiau, 100 metų, aš Instagram'e galiu ten, nu, ten, jeigu ten ant vaiko ką nors varo ar dar kažką, tai tokius asilus aš ten arba pasiunčiu, arba blokuoju, žinok. Mhm. Bet jeigu ten apie mane ką rašo ar dar... Aš niekada neblokuoju tų heiterių. Jų nėra daug, bet nu, atsiranda visokių idiotų, žinai, ten... Mėnulio fazės dar. Mėnulio fazės dar kažkas. Bet aš jų neblokuoju. Aš kaip tik jos palieku. Jis kankinasi. Jis žmogus žiūri tavo gyvenimą, jis kankinasi. Geriausiai sėkėjai. Jis rašinėja. Yeah, forever. Forever. Žinai, jis kankinasi, jis nervuojasi, žinai, jis nori išprovokuoti tave, kad tu, žinai, kažką atrašytum, žinai, kad jį užblokuotum, dar kažką, žinai, tada jis sakys, yes. Ne. Why? Mm-hmm. Prašau, žiūrėkit. Viskas tarkoja. Neturiu, manęs, ne, neturiu dėl ko kažką slėpti, ne? Ne, tai niekas, nu, yra Sačkūrų toksai vienas žmonių, kuriuos seku Instagram'e, protingas yra, nu, jogas, manau, vienas protingiausių žmonių šiaip pasaulyje tikrai. Tai jisai sako, aš niekam nesuteikiu tos privilegijos man viduje, kad kažkas galėtų įtakoti mano vidinę ramybę. Aš sako, tiesiog neprisileidžiu tų žmonių, neprisileidžiu jų minčių, neprisileidžiu, jie manęs netrigirina. Man lygiai taip pat su tais heiteriais, žinai, yra. Mano vidinė ramybė yra mano apsisprendimo reikalas, tik tai mano. Jie negali to įtakoti. Matai, jeigu įsileisi per daug, sukils nerimas, nerimas sukils stresą, stresas sukils... Bet tu čia pats nusprendi. Supranti? Tu pats nusprendi, kad tu nori taip jaustis. Nu, nori, nenori, bet tau taip gaunas jaustis. Jeigu tu tą save pastatai į tokia, nu, pozicija, sakykime, save susikoncentruoji, tai joks nerimas savęs nepirks. Gerai, o, nu, gerai, o kas gali išmušti Danielių iš vėžių? Nes taip skamba, kad tu dabar jau čia nepastumiamas. Ne, ne, žiūrėk, aš nesėdžiu lotoso pozo ir čia auros nimbo nėra virš manęs. Mm. Viskas gali išmušti ir išmuša ir viskas, žinai, čia tikrai nesu... Aš gal atrodo, kad protingai čia sakau ir kad čia viskas taip, žinai, nu, taip vat, gyvenime ir būna. Ne, taip... Tai ką darai, kai būna, pavyzdžiui, pas tave, pas visus būna? Nu, šūdina diena. Nu, šūdina nuo pat ryto. Atsikėlė į galvą skaudą, reikia dirbti, čia dar kažkokie skandalai, straipsniai. Ką tu darai tokiom dienom? Skandalai, straipsniai, man yra pofik visiškai. Nu, bet kai būna va tau, nu, bet, prasta, ne, būna diena. Būna blogų dienų. Ką tu darai? Nu, tai, nu, įsipili 100 gramų viskio, žinai, įkali, dar nepadėjo, dar 100 įsipili, reini miegot. Nu, iš pat ryto, iš karto. Nu, jeigu jau taip jau nesiseka nuo pat ryto. Dieną laido iš karto. Kryžius dienai. 200 viską, miegot, kitą dieną atsikelsim, bus geriau. Ne, nu, aš, žinai, kaip sakėt, nu, pusiau jokais, žinai, bet iš tiesų yra dienų ir tu jų nepakeisi, nes tu ir gerų dienų, ir blogų dienų, jų visą laiką yra, buvo ir bus, ne, nu, ne, kitaip nebūna. Na, klausimas, kaip tu į tai reaguoji? Nu, taip, būna užkinsa, būna ten, žinai, tiesiog gal yra kartais geriau niekur neiti ir nieko nedaryti, ne, jeigu jau nuo ryto viskas krenta iš rankų ir viskas nesiseka, ne. Nes rytoj bus kita diena. O ką, kokie tavo yra tokie hobiai, kurie užima tave, kai tau blogai? Nu, nežinau, vieni galbūt ten, žinai, eina sportuot, kiti... Sako, einu į kino teatrą vienas, nusipirsiu popkornų, kolos, atsisėsiu filmą, pažiūrėsiu, atsigausiu, atsireksuosiu, eina, važiuoja į spa, nueina į masažą. Pas tai yra kokie nors tokie ritualai, įpročiai, kai tau blogai, nafik visus pasiunti ir padarai savo kažką tai.
Ai, nežinau, man žinok, labai yra gera terapija, pavyzdžiui, su vaikais būt. Ne, kad ir nieko ypatingo, nes, bet tiesiog, kad jie, tarkim, nu, tarkim, Kristupas, ne, nu, jis daug laiko labai pas mane praleidžia. Ne, tai kad jisai būtų pas mane namuose. Ir tas jo buvimas jau tiesiog just, ne, jis ten gal savo reikalais užsiemęs, ten kokiais žaidimais ar dar ko nors. Bet jau tave tai gydo. Tai tavo meilės ir, kalba tokia kokybiškas laikas kartu? Galima ir tai pasakyti, jo. Mhm. Su draugais gali, žinai, išėjti kažkur, nes, matai, jeigu tu užsigrūzini ir sėdi, tai tos mintis, ta, nu, vis pareina, žinai, ta prasme, tu pats save grūzini, nu, taip. Mm-hmm. Nes overthinkinė. Jo, overthinkingas yra šiaip viena blogiausių mūsų būdo bruožų gyvenime. Tai, jo, tai tas overthinkingas, nes mes dažnai jaudinamės dėl problemų, kurios gyvenime 90% neįvyksta, nes mes galvojam į ateitį, kad kas gali būti, kas ir prisikūrė ten scenarijų, ne, visokių. O dažniausiai nieks ne, visai kitai būna. Visada praktiškai. Tai tas, žinai, jeigu tu save patrauki nuo tų negatyvių minčių ir nesėdi vienas, gali, aišku, gali sėdėti ir man okay, ir vienam pabūt. Bet prasiblaškimui labai gerai, žinai, kaip tu sakai, į kiną nuėk, su draugais susitik, žinai, žinau, į krepšį pamėtik, dar kažką, žinai, tokį, nu, kad kažką, nes mūsų smegenys, jos negali daryti begalinį skaičių operacijų vienu metu. Ne, kažkiek tu gali, tų minčių gali painėtis, bet jeigu tu tik susikoncentruoji kažką kitą, jau tos negatyvios mintis, jos jau kažkur nutolsta. Tai. Nu, tai va, žinai, ne, ten, pavyzdžiui, kiti ten kompiuteriniai žaidimais, ne, užima tos smegenis. Ne, kas irgi yra. Tu tuo momentu, jeigu ten susikoncentruoji ten kokias lenktynės ar ten dar kažką, tai tu negalvoji apie tą savo problemą. Ir paskui pasižiūri, gal po 2 dienų jau tos problemas kaip ir pati išsisprendė. Beje, kada knyga išeina? Nežinau. Nežinau. Geras atsakymas. Bet, plemba, nepilk druskos ant žaizdos. Žinau, kad reikia atsisėti, susikaupti, pabaigti. Bet sakau, tai žiauriai daug laiko užima ir plius, sakau, mane nervina tai, kad ta informacija 2050 metais knygų mugiai išvysite naują Danieliaus Bunkaus knygą. Du galit pradėti reklamuoti. Kaip vadinsis? Dar irgi nesu tikras. Nu, šiaip vadinasis projektas žmonija, nu, projekto kodas žmonija, Project Code Humanity, nes nu, aš ją rašau lietuviškai, bet vis tiek aš ją išversiu paskui į anglų kalbą, kad tie užsieniečiai draugai. Jo, tie, kur... tie. Kažką tai išmoktų, ne tik jo, milijonus tie. Vartytų. Jo. Tai ačiū jums visiems, kad žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiko, paspausti mygtuko subscribe šalia varpelio ir join mygtuko, kur galite matyti visas laidas nekarpytas savaitę anksčiau prisijungę prie klubo narių. Ir aišku, parašyti komentarą, kas mums padės augti. O tai kada laidą išleisiu? Susitiksime su jumis kitą savaitę ir išleisim sekmadienį. Dabartinį sekmadienį? Ne, kažkada vėliau. A, ok. Ja. Nu, man kaip, nedega, ir kaip ir tavo knyga. Parašyk, kaip ir tavo knyga. tada ne kažką, žinokia, pagalim pastrykti. Gerai, ačiū visiems, iki.